Sveiki, šiandien 515 diena, Liepos 23 diena, 20 valandų 20 minučių. Norėčiau aptart, kas įvyko būtent praėjusią parą. Vėl grįžtu prie operatyvinės situacijos. Pradėsiu nuo to, kad pirmiausiai padėkosiu tie, kas prisijungė prie platformos YouTube'o, prenumeravo, spaudžia like. Aišku, noriu pasakyti dėkui, kas paremė per Contribee platformą. Tenai dabar kaip tik įdėjau jums atskirą video apie Vagnerius, savo nuomonę apie Vagnerius, ko iš jų tikėtis ir ko galima laukti, sakykime. Tai trumpai apie tai pasakiau, ką aš norėjau pasakyti ir grįžtam prie dienos įvykių, aišku, nelabai malonių įvykių. Tai rašistai elgiasi toliau kaip teroristai, nieko neįsiskiria nuo Al-Qaidos, Talibano ar ISIKO organizacijos, kuri darė savo išpolius prieš civilius gyventojus, naikino kultūros paveldo objektus. Tai būtent šią naktį tai ir padarė. Aišku, galima daryti išvadą, kad tikrai Rusijos pajėgose ne durneliai sėdi štabuose ir ten turi tikrai smegenų, jie išanalizavo Odesos gynybos sistemą, paleido gerą miksą raketų. Jeigu tai galima sakyti kariškai, tikrai parengė gerai operaciją, kurių dėka, aišku, sugebėjo raketos prasiskverbti pro Odesos gynybos sistemas ir pataikė, aišku, gailą į UNESCO paveldo objektus, senamiestį, taip pat cerkvę, kurią pats Kirilas Mercedesas palaimino ten 20 metais, man atrodo. Tai cerkvė priklauso būtent Maskvos proslavų bažnyčiai, ne Ukrainos, tai jie pataikė savo bažnyčią, malačiai, aišku, jie statė, neaišku, už kokius pinigus, bet esmė tame, kad patys šaudo netgi savo objektus, tai aišku, jie tikrai žinojo, ką taikosi, arba kažkas davė neteisingas koordinatės ir tik tai po atakos, oba, ne tos koordinatės įvestos, surprizas. Tai tada pradėjo labai įdomiai teisintis, kad tai iš pradžių buvo tokia situacija, kad tai yra ukrainiečių pajėgos, besiginančios numetė raketą būtent ant tos bažnyčios, nu, kaip visada, bet vienas minusas yra tame, kad visos raketos, kurios skirtos naikinti prieš oro taikinius, turi likvidacijos mechanizmą, tai reiškia, kad iššovė, jeigu jinai nepataikė, jinai ore susinaikina, tik tai nuolaužos gali nukristi ant objekto, šalia objekto. Jeigu pataikė, vėl tik tai nuolaužos, numušė objektą skrendantį. Tai va tokia situacija susidaro labai įdomi, toliau suprato, kad biškį nusišneka, tai pakeitė kitą versiją, kad ten buvo susikaupęs didelis karių dalinys, tai yra visų rašistų nemėgstamas svetimšalių legionas, kurie ten ilsėjasi ir ruošiasi mūšiams. Šitą versiją mato, kad vėl neišsijūdina, tada sugalvojo jautrę temą. Ten buvo įkurta vandens dronų mokykla. Tai vat, rašistai patys mėtosi su versijomis, bet nieko negalima pasakyti, nieko padaryti, kol kas karas vyksta ir su juo reikia nesustaikyti, o priešą nugalėti, mūsų bendrą priešą. Nesvarbu, kad čia karas Ukrainoje, bet yra vis dėlto bendras Europos priešas, pasaulio, civilizuoto pasaulio priešas. Manau, kad mes visi norim gyventi ramiai, pamiršti tokius išpulius, kai žūsta vaikai, žmonės, apšaudami senamiesčiai. Tiesiog norėtųsi nugalėti rašistus, padėti vietą ir tęsti normalą civilizuotą gyvenimą. Tu, yra situacija tokia. Tai va,
praeitą parą rašistai paleido 19 raketų, 5 sparnuotosios Onyx raketos, kurios leidžiamas iš Bastion pakrančių gynybos patrankų, sakykime, tai yra iš Krymo. 2 raketos H-22 paleistos iš tų 22 M3 lėktuvo ir tai buvo paleista iš Juodosios jūros ekvatorijos. 4 sparnuotosios Kalib raketos paleistos iš povandeninio Juodosios jūros ekvatorijos, povandeninio laivo Juodosios jūros ekvatorijoje ir 5 Iskander K ir 2 Iskander M balistinio tipo raketos paleistos buvo iš Krymo. Iš 19 paleistų raketų numuštos 9, tame tarpe 4 kalibr K ir, kalibr ir 5 Iskander K. Tai reiškia, visos sparnuotosios raketos, kurios neskrenda balistinę trajektoriją, buvo sunaikintos. Tai parodo, kad ukrainiečiai sugeba susitvarkyti su šito tipo raketomis, bet nesugeba susitvarkyti su balistinio paleidimo. Aišku, su balistiniu susitvarko Patriotas, bet Patriotas suprantam, kad Odesoje nėra greičiausiai, jis atsiras, bet čia laiko klausimas. Matysim. Šios oro atakos metu nukentėjo ir civiliai gyventojai, tarp jų ir vaikai. Taip pat buvo pataikyta, kaip ir sakiau, Maskvos patriarchato cerkvė. Čia jau taiklus šūvis savo į kojas, kaip sakant. Ruošiam, sakyčiau, pip ir pataikėm į kojas. Rusiškam stiliuje. Nieko nepadarysi. Taip, per parą rašistai atliko 58 antskridžius ir 81 apšaudymą iš reaktyvinių ugnies sistemų. Priešas toliau telkia savo pajėgas Limano, Bachmuto, Marinkos, Avdijevkos kryptise. Tuose kryptise įvyko per 40 susirėmimų. Nuo Lenkijos iki Černigovo pasienio zonoje tikrai ramu, išskyrus tai, kad Wagneris telkia savo žmonės būtent Baltarusijoje ir viena iš stovyklų yra kažkur 40 km nuo tokiam trikampiukai 40 km nuo Lenkijos ir apie 30 km, jeigu neklystu, nuo Baltarusijos Ukrainos sienos. Tai va, čia yra turbūt pavojingiausias darinys, bet jis yra pavojingiausias dėl to, kad yra lengvėjai pėsninkai. Į tai nesivelsiu daugiau, tu daug maž, kad suprastumėt, jeigu nori daugiau, tikrai Contribee platformų yra įdėta, paaiškinta, kas laukia Wagnerių šioje situacijoje. Kupensko, Limano kryptis. Čia situacija labai sunki. Rašistai pradeda plataus masto puolimą visoje Limano Kupensko kryptyje. Šioje kryptyje gerai aprūpinti rašistai yra šaudmenimis ir puola be perstojimo bangomis. Tikrai, žodžio prasme, be perstojimo. Šiuo metu yra jau pralaužtos tam tikros ukrainiečių gynybinės pozicijos, kai kur kirsta ir upė Žerebest, judama link upės Oskol. Kad pasiekti rezultatų, priešas negaili resursų, nei gyvosios jėgos, nei technikos. Su technika aš galbūt nelabai sutikčiau, čia sakyčiau, reiktų padiskutuoti, bet kad gyvosios jėgos negaili, tai tikrai, šaudmenų negaili tikrai technikos. Dienos suvestėjai nematau didelio kiekio sunaikintos technikos, ten padidėjo tanko turbūt 4 vienetais, o šarvočių iš vis būdavo virš 15, dabar žemiau 10. Tai kol kas arba mes negaunam informacijos pakankamai, arba tiesiog degina gyvąją jėgą, valo kalėjimus nuo Z komandos ir, aišku, degina savo artilerijos pajėgumus, tai šaudmenis. Ir tuo pačiu mažina vamžių resursus. Tai yra gerai, bet mums yra negerai. Bachmuto kryptis. Priešo kontrpuolimo operacijos buvo sėkmingai sustabdytos. Ukrainos pajėgos sėkmingai vykdo kontrpuolimą šiauriau ir piečiau Klišijevkos. Čia situacija kaista ir manau, kad Klišijevka laiko klausimas, kada patys paliks rašistai šitoje situacijoje, nes ten gaunasi labai sudėtinga situacija jiems. Jie gal, sakėm, pusiau jau apsupime, kur puikiai veikia visos ugnies priemonės.
Tai rašysams ten tikrai yra sudėtinga tiek evakuotis, tiek pristatyti amuniciją. Tai, tai mus ir, kaip sakant, džiugina. Visoje Bachmuto kryptyje yra Ukrainos pajėgos perėjusios į gynybą ir bando perėti vėl į kontrpuolimą, bet kol kas tai nelabai sekasi. Tai čia, nu, negali padarysi, vienu metu puoli, kitu metu giniesi. Aišku, jeigu sustoji puolimo metu, sustabdai puolimą, perėti vėl į puolimą, kai sustabdai, tu perini į gynybą. Ir iš gynybos perėti vėl į puolimą tikrai yra sudėtinga, bet šiuo metu jie užėmė tas pozicijas, jas bando įsitvirtinti, kad kontrpuolimo metu rusai jų neišmuštų. Tai šią momentu į Bachmutas, sakykime, Bachmuto kryptis perėsi į gynybinės pozicijas. Avdievkos kryptyje priešas sėkmingai buvo sustabdytas, nu ten gynybinės pozicijas nuo seno yra įrengtos ir nieko naujo. Marinkos kryptyje didžiausi mūšiai vyksta Marinkos, Krasno, Korovkos rajonuose. Čia vėlgi tos pačios vietos. Šiuose, aišku, šiuose kryptise tai yra Marinkos ir Avdievkos kryptyje, rusai daugiau vykdo žvalgybinius mūšius. Sakyčiau, žvalgybiniai mūšiai tokiu būdu, kad ieško silpnų vietų ir ten bandytų smogti, bet šito jiems nesiseka rasti ir ten mūšiai verda būtent tose pačiose pozicijose be jokių pakitimų. Uhledaro kryptį priešas vykdė puolimą Novo Michailovskos rajone, Ukrainos pajėgos Staro Majorsko ir Pijutnos rajone vykdo gynybinės operacijas, priešas bando išstumti bet kol kas nesėkmingai. Staro Majorska ir būtent Pijutna, tai yra naujausiai perimtos pozicijos, sakykime, prasiveržimai į priekį, ten irgi šiuo metu jie įsitvirtino ir tiksliau bando įsitvirtinti, o rusai vykdyti kontrpuolimo operacijas. Tai vėlgi Uhledaras perina į gynybinę pozicijas, gynybinės ir ten laiko gynybą. Zaporižės kryptyje mūšiai vyksta Rabotino rajone ir netoli Žerbijankos. Daugiau informacijos nėra. Tai, sakykime, pagal tą informaciją, kurią turim, tai labiau jinai yra tokia, kad čia irgi ukrainiečiai vykdo labiau gynybinės operacijas, nes rusai tikrai suaktyvino visoje fronto linijoje veiklą ir pradėjo vykdyti puolamąsias operacijas, bet be technikos, o labiau išnaudojant artileriją ir gyvąją jėgą. Chersono srityje priešas stiprina gynybines pozicijas, kad neleistų Ukrainos pajėgoms vykdyti puolimo operacijų bei intensyviai apšaudo dešinį krantą nuo Nikopolio iki Nikolajevo srities. Čia daugiau kaip ir nieko nėra, Antonovkos tilto rajonas vykdo savo operacijas tenai, ruošia plasdarmą arba išlaiko plasdarmą, o visur kitur rusai supranta, kad jeigu iš ten įvyks kontrpuolimas, Dniepro upės forsavimas, tiksliau panaudojo Dniepro upės forsavimas vykdant kontrpuolimo operacijas Chersono srityje, turi įsirengti pozicijas. Tai vat jie tą dabar ir darė. Taip, galima prieiti tokią išvadą, kad Ukrainos pajėgos perėsis į gynybą visoje fronto linijoje, taip kaip ir matėt apžvilgiau, visur pagrindė gynasi. Sudėtingiausia situacija yra Kupiansko limano kryptyje, kur priešas turi laimėjimų ir jeigu visis toliau puolimo, Ukrainos pajėgos bus perkirstos. Taip, ten bus linija perkirsta ir Kupiansko kryptyje pajėgos bus atkirstos, tiksliau sukaustytos arčiau vandens saugyklos Oskolo ir taip apsunkins jų padėtį. Bet nereiškia, kad tai bus katastrofa, bet tikrai apsunkins. Tai tokia išvada galima daryti, kad priešas tikrai vykdo sėkmingas kontrpuolimo operacijas, bet tikrai neišnaudoja dar visų pajėgumų, kuriuos turi. Tai aš kalbu tankus, tą vadinamą geležinį kumštį, tankus, šarvuočius, artileriją ir reaktyvinės ugnies sistemas. Tai vat šitų dalykų jis dar kol kas neišnaudoja. Tai čia laukti reikia labai stipriai. Kaip ir sakau, laukti kažko tai, nes tikrai kaupia arba laiko tam, kad jeigu ukrainiečiai permės savo
pajėgas kaip rezervus, kad galėtų juos triuškinti. Čia bus turbūt vienas iš didžiausių šarvuotos technikos mūšio, aš taip įsivaizduočiau. Geležinis kumštis su geležiniu kumščiu. Bet pažiūrėsim, čia sakau, čia yra tik tai pasvarstymai, kol kas apie tai nėra ką diskutuoti, nes ukrainiečių veiksmų mes nematom, o kai pamatysim, tada galima bus ir kalbėti. Taip, kas vyksta okupuotose teritorijose? Energodarė, rašistai imasi represijų prieš darbuotojus, kad pasirašytų kontraktus su Rusijos atom, ten ta sistema, darbdaviu Rosatomu ir priimtų Rusijos pilietybę. Tai reiškia, pasimtų Rusijos pasą ir būtų taptų Rusijos piliečiais. Nors daugiau nei metai elektrinė užimta, bet jiems kol kas tai padaryti nesiseka. Aišku, darbuotojai priešinasi, kiek gali, bet rašistai imasi tiek psichologinių, tiek fizinio poveikio priemonių. Tai reiškia, psichologiniai dirba FSB pareigūnai su grasinimais, kariai paruošti tam, kad grasina žmonėms ir taip toliau, bet fiziniai iki sumušimo, lygiai taip pat psichologinės atimamos kortelės mokėjimo, išimami pinigai, kad jie neturėtų tiesiog ten atimimui telefonai, tai ten įrengta tokia maža konclagerio stovyklėlė. Čia viena bėda rašistų yra tai, kad jie negali tų darbuotojų pakeisti, nes kiekviena atominė elektrinė turi savo specifiką. Ir jeigu ten įmesi vairuotą, tu gali pakeisti, apmokė ir pakeitė. Čia taip greitai neįvyksta viskas. Tai vat, jie permetė dalį darbuotojų iš Rosatom, bet mato, kad vis tiek be Ukrainos žmonių pagalbos nieko, darbuotojų pagalbos nieko nepadarys. Tai tada pradėjo imasi visų priemonių, bet tai tos priemonės buvo taikomos visus metus. Tai įsivaizduokim, kaip žmonės stipriai yra tikintis, kad Ukrainos pajėgos vis dėlto laimės. Tai vat, tai ką aš ir sakau, kad žemės gali Ukrainos okupuoti, bet žmonių nepaimsite, neokupuosite jų laisvės troškimo. Netimsite. Tai čia vat, ukrainiečiai tą ir rodo. Žiūrėsim, stebėm situaciją. Aišku, jie ten bandė priversti ukrainiečius iš 6 dabar yra veikiantis reaktoriai, 5 sustabdyti, tai yra šaltuoju režimu, tai minimaliom apsupkom dirba, ir vienas dirba tam, kad aprūpinti energiją būtent atominę elektrinę. Tai jie bandė priversti juos, kad 4 reaktorių aktyvuotų, ir tokiu būdu nežinau, ką jie norėjo pasiekti, bet greičiausiai galėjo ir įvykti techninę avariją, kadangi prūdo tvenkinio vandens neužtektų atvėsinti reaktoriui. Tai šitoj vietoj, nežinau, čia rašistų šiai dienai blaivių proto nesuprast, o girtam tik tai padiskutuot galima būtų, sakyčiau. Tai to nepadarė, tai vat imasi visokių poveikio priemonių. Žiūrėsim, kuo toliau baigsis, nes tikrai tikėkimės, kad neįvyks jų noras būtent padaryti technogeninę vėl situaciją, bet tai būtų turbūt, nežinau, kelinta raudono linija peržengta ir ar vėl tikrai sureaguos taip, kaip turėtų sureaguoti vakarų pasaulis. Taip, toliau rašistai sugalvojo puikią naują mobilizacinę schemą, užverbavo uzbekus kaip statybininkus į šitą užstrigo. Kaip statybininkus atsivežė juos dirbti, atstatinėti sugriautų miestų, ten atėmė dokumentus ir išsiuntė į Gorlovką. Taip, Mariupolio tiksliai jau atsiuntė atstatinėti. Labai gera legenda. Atvežam Mariupolio statyti, surinkam dokumentus, siunčiam į Gorlovką mokymo centrą, nes ten yra ir poligonas, juos apmokys ir greičiausiai išsiūs į fronto liniją. Gera mobilizacija. Su privestiniu taip tampi savo norio fronto liniją. Taip, gynybos pajėgos. Ką atliko Ukrainos gynybos pajėgos. Aviacija atliko per dieną, per praėjusią parą 12 oro smūgių priešo koncentracijos vietas, tai gyvosios jėgos ir technikos.
Reaktyvinės ugnies artilerijos daliniai apšaudė 21 artilerijos padalinių pozicijas ir vieną zenitinio komplekso poziciją. Likvidavo virš 630 okupantų. Tai vat man ir keista, tas kontrpuolimas prasidėjo, bet žuvusių nėra daug. Čia daug klaustukų šiai dienai yra. 11 tankų, kaip ir minėjau, 9 šarvuotos transporto priemonės, 29 artilerijos sistemos. Čia yra gerai. Bei 4 reaktyvinės ugnies sistemos. 14 žvalgybinių dronų, 3 zenitiniai kompleksai, 13 automobilių ir 5 vienetus spectechnikos. Čia kažkas manęs klausė apie spectechniką. Norėčiau pasakyti, kas tai yra. Tai gali būti vilkikai, statybinė technika, tai yra ekskavatoriai, prie to priskiriami ekskavatoriai, visokie pakėlėjai, kranai, buldozeriai. Tai va, tai yra specialioji technika. Ukraina pasinaudojo naujai sukurtų platformą Ukrainos ir NATO, kviečia posėdį, kuris įvyks rugpjūčio 26 dieną, būtent susijęs su grūdų transportavimu, tai yra su grūdų krize vadinama. Tai čia šitoje vietoje susidaro labai įdomi situacija, kas su kuo. Nes toks vaizdas, kad Erdoganas žaidžia vėl savo dvigubą žaidimą. Per Ukrainą bando daryti spaudimą, tiksliau Ukrainai daro spaudimą, kad vis dėlto nukreiptųsi į partnerius ir leistų prijungti banką prie SWIFT sistemos. Kodėl aš taip sakau, nes realiai Erdoganas iš rusiškų grūdų transportavimo uždirba daugiau negu iš ukrainietiškų. Tai šitoje vietoje vis dėlto Osmanų imperijos palikuonis puikiai išmano savo žaidimą ir neveltui jisai pasikvietė Putiną pas save. Pažiūrėsim, ar atvyks Putinas pas jį. Tai ir aptars tam tikrus klausimus. Tai va šitoje vietoje aš manau, kad NATO partnerius kviečiasi būtent Ukrainą aptarimui, kaip toliau organizuoti visą tą išvežimą. Nes jeigu Erdoganas norėtų tai padaryti, jis labai paprastai padarytų su savo flotilę, kuri lydėtų būtent laivus iki Odesos uosto, tenai jos saugotų, kol vyksta pakrovimas, pakrautų ir vėl išjudėtų. Ir Rusija šitoje vietoje taptų niekinė, jinai niekam nereikalinga, būtų numesta į šoną. Bet va čia Erdoganas kažką vėl suka ir masto. Nesvarbu, kad mes sakėm, kad jisai geras bičas, paleido Azovo karius, ten dar leido priimti Švediją į NATO klubą, bet jis vėl žaidžia savo žaidimą ir matomai jau tą žaidimą žaidė prieš tai. Žiūrėsim, kas iš to išeis. Aišku, eilinį kartą atvyko Lukašenka pas Putiną, Piteryje vyko bendras jų susitikimas, bet čia Lukašenka pradėjo skūstis, ne šiaip savo skūstis, bet Putinui, aišku, tai yra vienas iš psiopsinių turbūt operacijų, sakyčiau, viena iš psiopsinių operacijų, tiksliau sakyčiau, tai kad tokia paleido žinutė, kad Wagner yra gerai, bet suprantat, Rusijos prezidentė, Wagneriai manęs neklauso ir jo čia jau ruošiasi žygiui, ne bet kur, o į Varšuvą. Ir šitą hubą, kur mūsų partneriai permeta būtent visą ginkluotę, Bžešovą. Nu, tai ko į Bžešovą? Apsiginkluoti. Tai čia labai gerai nuskambėjo žinutė. Aš šitos žinutės dar, kai dariau vlogą Contribui, neturėjau, bet ten aptarta, kas jų laukti, jeigu jie įeitų būtent į vieną iš NATO valstybių. Aišku, ko jis atvyko, tai atvyko prašyti pinigų eilinį kartą, nes puikiai suprantam, kad Baltarusijos ekonomikai ragai, be pagalbos iš Rusijos jinai nesugebėtų savęs išlaikyti, ir tai yra. Aišku, plus reikia gauti komisinius už gerą darbą atliktą, kaip sakoma, priimtą Wagnerių komandą pas save.
Aišku, kiek tai valdo Batka Wagneris yra klausimas, dabar galima daryti išvadą, kad greičiausiai tai valdo kažkoks Putino statytinis arba kažkuri Putino valdoma kontora, tai yra gynybos ministerija, GRU ar FSB ir su jais taip ten tvarkosi, žiūrėsim. Viskas, baigiu šios dienos apžvalgą, dėkui, kad žiūrėjote, dėkui, kad kas prisijungėte iš naujo, naujai prie kanalo, kas spaudžiat like, kas prisideda per Contribute, ten apačioje yra nuoroda, visuomet gali prisidėti, aišku, prisidėję dalyvausite loterijoje, neslėpsiu to dalyko, bus rugpjūčio pirmą loterija, kas laimės pašaudimo keturiais ginklais šaudykloje, bei įdėjau apie Wagner savo pamąstymus, kas laukia, jeigu jie pajudės kažkur tai vienur ar kitur, arba jų veiksmų variantus. Dėkui už žiūrėjimą ir iki sekančio pasirodymo.